klausykit. Oj, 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 judam jonavoj, ei, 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 gėjai juk mergiai. Oj, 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 šniojam jonavoj, ei, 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 nėra tauragiai. Liečias vyrų kotai, čia juk jie palotai. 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 Gėjų forma kinas, čia juk visaginas. Dega gėjų klinas, čia juk visaginas. Dega gėjų klinas, čia juk visaginas. Nepatinka mum vaginas, čia juk visaginas. Nepatinka mum vaginas, čia juk visaginas. Lengvai ir raudinės, Kauno čia laiptinės. Lengvai ir raudinės, Kauno čia laiptinės. Lengvai ir raudinės, Kauno čia laiptinės. Lengvai ir raudinės, Kauno čia laiptinės.